Esu Marija Liugienė, dirbu Vilniaus etninės kultūros centre ir noriu Jūs pamokyti šiandien rišti tradicinį lietuvišką šiaudinį sodą. Manau, kad kompetencijos man užtenka, kadangi jau rišu sodus 40 gerų metų. Sodai mane sužavėjo tuo, kad tai yra ypatinga tautodailės rūšis. Ypatinga, nes tai yra, turi labai tokią giluminę prasmę. Ir mūsų visą pasaulėjautą galima perskaityti, studijuojant ir rišant, ir žiūrint, ir laikant tą sodą savo būste virš stalo, besisukantį nuolat. Klasikinis sodas, kaip aš jį vadinu klasikiniu, tai yra piramidės dvi su bendru pagrindu. Viena piramidė eina aukštyn, kita eina žemyn. Į viršų einanti piramidė kaupia dievišką kosminę energiją, kurios yra pilna apie mus. Žinom tą ar nežinom, jaučiam ar nejaučiam, o tą apatinę piramidę atiduoda tiems, kurie yra tos sodo lauke, kurie sėdi po tuo sodu, kurie gyvena po tuo sodu. Šitas konkrečiai sodas yra sudarytas iš trikampių ir kvadratų. Daugiau kitos figūros nėra. Jeigu sodą žiūrėsim iš šono, matysim trikampį, jeigu iš viršaus, matysim kvadratą. Visose civilizacijose, kultūrose senuose, ne tik Lietuvos, trikampis reiškia dvasią, o kvadratas materiją. Sodas yra materijos ir dvasios dermė. Labai tobula dermė. Trikampis yra toksai dinamiškas, o kvadratas yra toks statiška figūra. Ir prasideda sodas nuo trikampio. Ir čia kai ginčiasi materialistai su nematerialistais. Kas pirminė, dvasia ar materija? Tai sodas tiesiai sako, nedviprasmiškai, kad prasideda viskas nuo dvasios. Toliau, jeigu lygint sodą su žmogum, reiškia jisai auga. Sodas yra auginamas, nerišamas, bet auginamas. Jis pasiekia kažkokią brandą, tas, sakykime, žmogus. Čia jau jo pilnatvė, 30 metų, kiek jam ten gali būti. Ir paskui, kas atsitinka, jau tos materijos netaip jau čia ir daug. Ir galų gale jinai iš viso prapuola. Lieka, dvasia lieka. Nuo ko prasidėjo, tuo ir baigėsi. Dar sodas atsako į tą klausimą ir paaiškina, kad kaip dangui, taip ir žemė. Klasikinis sodas, kaip ir visa mūsų tautodailė, yra labai simetriškas. Apačia atkartoja viršų, viršus apačia. Taigi va tokios užuominos. Aišku, prasmių dar daugiau yra. Čia kiti mato ir yin, mato vyrišką ir moterišką. Galima įžvalgų tų labai daug atrasti, žiūrint į sodą. Nėra lengva išmokti rišti sodą, nepabandžius praktiškai. Bet manau, kad šiuolaikiniam žmogui šitas darbas ypatingai būtų tinkamas. Esam labai nekantrūs, labai norim greito rezultato, labai nemokam susikaupti. O va tas sodo rišimas įveda į tam tikrą tokią meditatyvinę būseną. Ir sakyčiau, kad ne tik rišėjas kuria sodą, bet ir pats sodas kuria, formuoja, keičia, transformuoja tą žmogų, kuris tai daro. Jeigu jūs neturite šiaudų pasirūpinę, jeigu jūs nespėjote iš rudens pasisėti žiemkenčių, jūs galite jų vasarą pasiskolinti iš kaimyno ir galit pasipjauti tiesiog pievoje, smilgelių, bet koks tai tinka augalas, kuris turi skylutę. Jeigu jūs neturite gamtinės medžiagos, jūs galite paprasčiausiai paimti kokteilių šiaudelį, susikarpyti reikiamais ilgiais ir pasimokyti pačios tos technologijos, to rišimo. Ir aš kviečiu dabar visus pasimokyti šito darbo. Tai sveikas, Robertai. Sveiki. Norėčiau tave... palauk, tu man pasakyk, kodėl tu nori išmokti sodus rišti? Geras klausimas. Sodą šiaip noriu išmokti rišti dėl to, kad tai yra savotiškas paveldas
Ir noriu rimčiau arba giliau tiesiog pažiūrėti tai kaip į amatą arba kaip į saviriškos formą kažkokią tai. Tai labai puiku. Tai priimu tave į mokinius. Jau arti 1000 aš jų turiu. Nes per 40 metų labai daug dariau edukacijų, visokiom formom, visokiais pavidalais. Ir tikrai tų mokinių labai daug turiu Lietuvoje. Ir aš labai džiaugiuosi, kad šitas amatas, šitas paveldas mūsų nepražus. Dabar jau tikrai aišku. Nes buvo tokie laikai tarybiniai, kada gal 4 moteriškės visoje Lietuvoje mokėjo. Adutišky, Marcinkonyse, Mančiageriai. Ir va taip jų nieks nežinojo. Ir kas tie sodai nieks nežinojo. Tai dabar, ačiū Dievui, sodai skamba garsiai. Ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Pradedama atstatyti prarastą vertę. Tai svarbiausia yra žaliava. Žaliava yra gamtinė, pirmapradė, medžiaga, šiaudas. Ir jisai gali būti įvairaus javo. Gali būti, štai, čia va yra rugiai, pavyzdžiui. Čia rugiai. Ir kvietrugiai gali būti. Kvietrugiai labai panašus į rugius, čia jums turbūt nieko nesako tas pavadinimas. Jau dabar gal ir kažką sakys po. Jo, jie truputėlį trumpesni už rugius, o dar trumpesni yra kviečiai. Jie irgi naudojami. Na, yra dar labai gražus javas avižos. Labai gražus šiaudas, labai toks auksinis, bet jis yra minkštas, va, pačiupinėk, jisai minkštas yra. Ir jis naudojamas tik dekoracijom. Jo, ten paukštukam daryti, angelukam, žvaigždutėm prie sodo. Netgi asiūkliai gali būti naudojami. Irgi labai įdomu. Asiūklis. Pagal tos susuėjimus kažkaip aš juos skiriu. Sako, kad jis yra vienas pirmųjų augalų žemėje. Labai senas augalas. Jis būna žalias labai, dabar čia išdžiūvęs, prieš karpant reikia pamirkyti. Na ir šiemet aš pati pirmą kartą pamačiau speltos varpas, speltosi. Tai yra tokie kviečiai senoviniai, labai sena rūšis. Jie laukiniai. Laukiniai. Jie nekultivuoja. Dabar kultivuoja. Ir dabar, žinot, labai madingi speltos miltai. Manoma, kad tai yra daug vertingesni negu šitie mūsų naudojami kviečiai. Užsiauginau šiemet va tokį va dalyką. Čia yra, aš nežinau net jo pavadinimo, tokia miskanto lyg tai rūšis, bet pats miskantas tai yra pilnaviduris, jis netinkamas. Bet čia yra vat skylutė. Gali būti rišama, yra rišėjų, kurie riša iš smilgučių visai plonyčių, zuikių ašarėlių, pavyzdžiui. Čia yra ir mada tokia jau dabar plonesnius daryti. Neseniau tie sodai tai būdavo labai storo šiaudo, pats senasis sodas Nacionalinio muziejuje yra gal 100 metų maždaug. Tai jis padarytas iš labai storų šiaudų, nes tai yra vestuvinis sodas, o vestuvinis sodas turėjo būti labai stiprus. Nes jeigu simbolika vis tiek neša kažko. Taip. Nes nedaug Dieve, jeigu sodas buvo taip, kad per vestuvės kažkas mostelėjo, sulaužė sodą, tai buvo tragedija tenai buvo, nes tai yra labai bloga lemiantis ženklas. Su tais sodais yra visokių prietarų, visokių spėjimų, burtų, visokių užuominų, žodžiu, kad jis labai toks. Pavyzdžiui, saulės prasmė, jeigu jūs atsivesit Didžiajam lietuvių kalbos žodyne, ten yra 4 saulės, tos mūsų dangaus saulės prasmės. Tai 4 prasmė yra sodas. Pakabinkim saulę. Tai man labai gražu, nes saulė tai yra kažkoks stebuklas. Ir vat sodą mūsų irgi liaudyje vadino saulė. Na tai čia va, mes turim dabar rugių pėdelį, supjautą Maldasavę, mano gimtajam kaime. Pirmiausia, ką aš turiu padaryti su tais rugiais, aišku, nupjauti reikia maždaug, po joninių praeina savaitė kita, čia priklauso nuo metų, ir jau juos reikia pjauti. Jie gali būti net ir žalios spalvos, kaip čia mano šituo atveju, bet nes jie paskui sode jau jie pašviesėja, jie susivienodina. O su žaliu arba šviežesniu lengviau dirbti? Sunkiau dirbti, bet paprastai vasarą neturi laiko, tai vis tiek juos reikia išdžiovinti, kitaip jie supelys, pajuos. Ir ką reikia po to pirmiausia padaryti, reikia nukarpyti varpas, kadangi jeigu bus su varpom sandėliuojama, tai būtinai atsiras
pelių, žiurkių, kurios ten labai pamėgs juos. Tai va tas varpas reikia nukirpti ir man visada tokia moralinė dilema, ką su jom daryti. Tai sugalvoju, kad reikia pasiūlyti verbininkam, tas Švento Kazimiero karūnas lanksto iš tų varpų. Tai va atiduodi verbininkam arba vištų ūkiui pasiūlai, bet vištos dabar mandros, jos rūgių nelesa, joms duok kviečių. Jo, kviečių tai jos lesa ir ten kapstosi. Na tai va, pirmiausia nusivalai tas varpas, o paskui jau, kai lieka pats stiebas, taip su juo elgiamasi. Reiškia, pradedi nuo storojo galo ir čia yra va tokie nareliai. Nareliai, bet jie yra suaugę, jie tokie ir per juos neprakišę adatos. Juos reikia būtinai iškirpti ir išmesti, tai reiškia kerpam prieš va narelį ir po narelio. Va taip. Ir tada lieka va tas, tada nusima tas šitas lapas vadinamas, čia yra vat lapas. Tie lapai irgi kartais panaudojate kažkokiam puošybai, angeliukų gamybai arba kam, irgi neišmeta. Ir va dabar va taip, ir vėl kerpi prieš narelį ir po narelio. Ir va vėl nusima lapas. Ir mes tokiu būdu gavom šituo atveju 3 tokius šiaudus, kurie jau tinkami rišimui. Reiškia, šitas apatinis galas storiausias ir tai yra naudojamas dideliems sodam, kai jau riši. Ir sakykime, kažkur tai šiaip tradiciškai sodas kabo virš stalo. Bet dabar pas mus liustros gražios, arba skylės nesinori daryti, o norisi pasipuošti, pavyzdžiui, laiptinę kažkokią 6 metrų aukščio. Tai tada jau tokiu atveju ten jau riši sodą iš ir didelių, ir storų šiaudų, jau kažkokį grubesnį, arba pirtyse dabar kabina netgi sodus. Tai irgi jau tada lieka antras tas, paprastai tai yra pagrindinis šiaudas po antros lankstelio šito. Tai yra vidutinio storio ir jis dažniausiai ir naudojamas. Ir pats viršutinis, gražiausias, ploniausias, kada jau, kur naudoja jau labai subtiliem, mažiem sodeliam, ten kažkokiem krikštynų sodam. Ir reikalinga tokia proporcija, kad jeigu jisai storas šiaudas, tai nekarpys jau labai trumpučiais. Nesižiūrės. Jo, tada jau ilgesniais. Ir jeigu, aišku, darai labai didelį, yra mėgėjų, sakykime, tokia Gilevičienė Marytė Meškas Alio kaime, kuri veria iš tų zuikio ašarėlių, tų plonyčių smilgelių, jinai daro didelius sodus. Tai yra fantastiškas sodas, taip jisai pradeda nuo žvilgsnio suktis, nes jis ažūrinis labai, iš tikrųjų labai gražu. Šitas tas yra ploniausias, tai kaip pas mus pavyzdė, ne? Taip, daugmaž. Čia aš dabar išu tokį didžiulį iš tokių 6, tai čia. Mes dirbsim su tais vidutiniu tuo. Vidutinis. Taip. O čia mažiausias. Taip, čia yra mažiausias. Ai, dar pakalbėsiu apie žirklės. Žirklės labai svarbu, nes jeigu jos bus bukos, jos nusklems tą šiaudą, jos turi būti labai aštrius. Ir tada jo nesuskaldo karpant. Tai naudoju fiskar žirklės, arba čia gavau šitą žirklės iš siuvyklos, ten kur karpo daug audinių sudėję į vieną krūvą ir daro. Nepagailės žirklėm. Tai ir dabar jų kriaunos skirtingo storio, todėl kad pradedi vieną sodą rišti, tai reikia tom pačiom žirklėm karpyti visą laiką šiaudus. Nemainyti čia, aš pakarpau su tom paskui. Jo. Tu dabar gali karpyti, kad būtų. Atstumas Nesvarbu. Labai netaupyk, nes jau čia tas sukietėjimas prasideda biskį anksčiau. Šituos narelius, kai iškirpsim, irgi galima panaudoti. Daro karolius jų papuošimui sodo, va čia išmirko, tada perveria taip, ar skersai, ar išilgai ir su adatom aštriom ir daro papuošimus. Aš tau pavyzdį duodu minkštos šiaudo, va, žiūrėk, koks jisai. Jis tik skrybelėm daryti tinka. Va, čia va. Plokščias, sutežęs toks. Tai dabar jis plokščiasi nuo čiupinėjimo. Jis čia apvalus, bet vis tiek jisai minkštas, pasižiūrėk. Jis netinkamas. Tai mes dabar kaip ir procese pasiruošiam daug vidutinio ilgio atkarpų. Taip.
Tai jūs man, ar aš irgi galiu Reikia laikyti šitais 3 pirštais va čia, o 2 pirštais va čia, kad jis nenušoktų. Prasideda. Nieko, išmoksi. Pirmą prieš nukerpi, dabar šitą numeti ir tada, jo. Duosiu tau šitas mažesnis, gal žiuklutės bus smagiau tau. Karpimas vis tiek yra dulkės, šiukšlės, bet kiekvienas meistras turi turėti pameistrį. Gerą. Tai gali, tai taip. Geras. Bet tai gyvenime, tai gali būti bobutė, anūkas, vaikas, vyras, mano atveju pavyzdžiui. Va, Robertai, minkštas šiaudas. Irgi pasitaikė, pasižiūrėjau. Čia ir šitas minkštas, jo. Dabar atskirsi jau, kuris minkštas. Kažkaip paėmus, natūraliai kažkaip jaučias. Iš tos galiorkos kažkaip. O šiaip jie kaip skamba, žiūrėk. Kaip stikliniai. Jeigu šiaudas minkštas, jis neskamba. O vat... Jis duslus toksai. Šitas irgi minkštas. Bent jau pagal galą jaučiu. Jo. Bet šitas galas dar geras. Būna taip, kad pusė šiaudo tinka, pusė netinka. Turim tų šiaudų. Turim tų šiaudų. O, bet šitas koks. Labai neromantiška šiaip jau rugius pjauti. Karšta. Nes per lietuvį nepjausi. Moškės ten visokios lepiasi, visokios uodai, ten visokie ten pajudini, tave sukandžioja. Išeini tokia visa sukandžiota. O paskui tas džiovinimas reikia ir vietos turėti, kur padžiaut, kur padėti. O jūs minėjot, yra muziejuje, ne, nacionaliniam seniausias sodas. Kiek jisai datuojama? 100 metų. Nu, maždaug. Aš manau, kad jie labai seni, bet mūsų nutyrinėtojai profesorius Rimantas Balsys tvirtina, kad jie atsirado XIX amžiaus pabaigoje, 20 amžiuje buvo aukso amžius. Bet čia buvo atneštinis kažkaip tai, ar regionas kažkoks tai pasižymėjo tuo startu ir tada visi perėmė šitą technologiją? Nu, kad tu klausi tokių dalykų, kurių niekas nežino atsakymą. Supratau, bet reiškia geri klausimai. Taip, niekas negali pasakyti ir yra visokių teorijų, iš kur jie atsirado, kas ką nori, tas tą sako. Bet yra žmonių tvirtinančių, kad čia ruskių palikimas, kad čia... Bet šiaip slavų tradicijų yra sodai. Vis tiek persipinam, mesgi... Kas iš ko mokėsi? Ar mes iš slavų, ar slavai iš mūsų? Jis nežino atsakymą. Girdžiu visą laiką, kad japonai labai žavisi mūsų baltiškom tokiom tradicijom. Japonai iš viso labai vertina rankų darbą. Aš pastebėjau, kai pamato japono turistas, koksai Japonijos soda, tai jam pakinklius pakerta ir jis, kas čia tokio, aš noriu. Jie atpažįsta, ko negaliu pasakyti apie lietuvius. Lietuviai tai dabar jau kažkaip tai atpažįsta tuos sodus. Aš sakau, DNR turi sodų savyje, žinai. O japonai, kiek aš juos mačiau, tai jie visi labai sureaguoja. Nes jiems irgi labai artima tikriausiai tas toks... Artima, nes tam šintoizmas jų prigimtinė ta religija, labai daug apeigų su šienu, su šiaudais, su ta džiovinta žoleta. Nu tai taip visą dieną musėt, mes ir karpysim čia. Kol dar yra tos šviesos. O pavyzdžiui, irgi anksčiau, tai aš įsivaizduoju, karpydavai prie žvakių šviesos, gal jau nelabai. Tai irgi dienos metu kažkaip. Karpydavo advento vakarais, nes tikrai nieks negalėdavo savo leisti normaliu laiku, atsisėsti ten karpyti. Kiekvieną kartą, kai aš laužiu minkštą šiaudą, tai mano vyras, oi, kodėl tu laužai? Nereikia, gal dar praeis. Bet tas šiaudo turėjimas pirštų, koks tau įspūdis? Man maloni, aš nežinau, šiaip meditacija man čia tokia. Taip, todėl, kad čia pirma pradė medžiaga. Kaip į molį norisi sukižemę, kaip į žemę ten, kiekvieną pavasarį norisi. Maloniai, tikrai. Mūsų viena ryšėja Pako,
tai jinai negali rišti, jin sako, neškit man šiaudų. Pačiupinėt? Nors palaiko tarp rankų. Dabar tuos į pečių. Labai naudinga yra turėti židinį tokiais atvejais. Na štai, mes turim visą krūvą labai gražiai skambančių šiaudų. Aha. Dabar mums reikia atsirinkti, kaip sakiau, maždaug vienodo storio, kad būtų. Mes, reiškia, atrūšiuojam pačius plonuosius, atidedam į vieną krūvelę, storuosius į kitą ir tą vidurinį storį į trečią. Mes naudosim tą vidurinį storį. Tuos pačius plonuosius. Gal aš pas save irgi kažkaip? Taip. Paskui mes sudėsim į vieną krūvelę viską. Galima dar, pavyzdžiui, šitą galą jau mes panaudosim, o šitą gal paliksim be karpant. Šiaudas yra labai tokia ypatinga žaliava. Su šiaudu yra labai susijusių daug papročių mūsų. Šiaudas yra labai apdainuotas. Sakmų prikurta ten visokių. Pasakų prikurta vėlgi. Kadangi, rugys buvo pagrindinė kultūra. Jeigu rugiai neužderėjo, tai šeimai faktiškai badas. Buvo dvi tokios kultūros labai svarbios Lietuvoje. Linas ir rugys. Linas laidavo, kad bus apsirengęs žmogus, o rugys, kad jis bus pavalgęs. Todėl, pradėdami rugių sėjimą, būdavo atliekamos tam tikros apeigos. Pabaigus vėlgi, rugiapjūtei prasidėjus vėl apeigos, pasibaigus vėl apeigos. Duonos kepimo vėl apeigos, vėl draudimai, vėl įspėjimai įvairūs. Ta pagarba duonai kokia, jeigu duona nukrisdavo, tai ją pakeldavo, persižegnodavo, pabučiuodavo. Tas duonos raikymas, paprastai tai darydavo tėvas ir pasiųsdavo tą riekę apie stalą ir kiekvienas atsilauždavo iš tos riekės. Užtat labai pagarbiai tą šiaudą būdavo žiūrima. Jeigu, pavyzdžiui, gimdyvė sunkiai gimdo, ją guldo ant paskleisto šiaudų kūlio. Jeigu ten žmogus miršta, niekaip negali numirti, palengvintom kančiom, irgi guldo ant šiaudų kūlio. Vaikas gimęs paprastai būdavo plikas paguldomas ant šiaudų kūlio. Vestuvės pravažiuodavo ten per šiaudų kūlį, šokdindavo nuotaką po pirmos nakties ant šiaudų kūlio. Virš guolio jaunavedžių kabodavo šiaudinis sodas. Ir kaip dabar rišdavo tą vestuvinį sodą, kiek ten yra visokių spėjimų, burtų, papročių visokių. Žodžiu, su tuo šiaudu daug dalykų vykdavo per visus metus ir per visą žmogaus gyvenimą. Mes dar bekarpydami, jeigu kažkoks tai bus įtartinas, išmesim. Arba randu daug minkštų. Sudedam į vieną krūvą. Sekantis etapas karpimai reikalingų ilgio. Kaip jau sakiau, mes pasirinkom tokį vidutinį ilgį, vidutinį storį. Tam aš naudoju mierkas vadinamas. Tai reiškia, čia mano... Pasižymėjau. Jo, pasižymėta. Čia 70-80 mm ilgio. Mes paimsim 7, tai yra vidutinis toks. Šituos jau paimsim. Gerai, imti storesnį. Tai va, tos mierkos. Ir dabar karpimas. Reiškia, pridedam tą mierką vadinamą ir ilgą šiaudelį. Irgi laikom 3 pirštais šitą, 2 pirštais šitą. Ilgai, kad jis nešokinėtų mums. Uždedam žirkles, uždedam taip, kad ir labai lygiai nukerpam. Čik. Ir dedam į keramiką. Taip. Uždedam žirkles. Dėl to aš, kaip sakiau, kad reikalinga tos pačios žirklės visam procesui, kad nebūtų paklaidos. Nes sodo gražumas
Tikslumas priklauso nuo to, kaip mes susikarpysim. Tai kaip sakiau, šitos darbus turi padaryti Gizelis. Meistrai jau šitokiais darbais neturi užsiimti. Jo, Gizelis sukarpo, sudeda į batų dėžutę, užrašo ant dėžutės, kad ten 70 mm, sakykim. Ir kai jau tau įkvėpimas, tu įsitrauki tą iš palojo dėžutę ir smagiai riši. O čia yra siekiamybė kiekvieno meistro, kad jau viskas. Bet jo, meistras irgi užsitarnauja tą vietą prikarpęs tikrai ne vieną kartą. Nu tai taip. Tai... Bet būna taip violetinis galas, būna net smarkiai violetinis, nežinau nuo ko tai priklauso. Tai violetinis jau koks jis būna, jau jis nepageltonuoja. Tai violetinis yra... Jo, irgi puošmena. Retas. Jo, retas. Tai sako, nu kiek tau laiko užtrunka sodą surišti. Nu tai kai čia toj pasakoju vilkui apie duoną. Kad jeigu tu dar pasisėsi rugius iš rudens, tada juos lankysi, ten per sekmines, per joninės, eisi, giedosi apie tą lauką, paskui nusipjausi, paskui įsidžiovinsi, nusivalysi, tada susikarpysi va tokiais va dalykais. Nu ir tada kiek tada laiko tam sodui surišti skirti. Jeigu tik pats surišimas, tai yra čia dalykas vienas, o jeigu... Bet todėl iš esmės ir darom šitą video, kad žmogus suprastų, kad yra ne tik tas galutinis rezultatas, bet ir daug to natūralaus tikro proceso. Mano tai silpna vieta - rankos, pirštai. Aš, pavyzdžiui, negaliu angelukų, paukštukų rišti, nes ten reikia labai daug suspausti, ten su štais šlapiais. Man yra problema. Va, ir sukarpytas, supranti, vienas galas tvirtas, o kitas va, tada labai būna tragedija, kai jau vidury sodo pamatai suskilusį šiaudą. Aš, kai jau įgudus, tai aš galiu sau leisti karpyti po 2 šiaudelius. Ypač, kai karpau tuos plonuosius, tai aš jau tada karpau visą krūvelę paėmus. Bet niekam nesakiau, nes kai mokiniai pradės taip karpyti, tai labai bus kreivai. Na štai, turiu čia tokius paskaičiavimus, kiek reikalinga kokio dydžio sodui, na tokiam reketukui elementariam. Iš reketukų sodas pasidaro. Jam reikalinga 12 šiaudų. Tokiam 2 aukštų, aš vadinu čia 3 aukštų sodas, reiškia 1, 2, 3 ir 1, 2, 3. 3 aukštų sodui reikia 168. Kadangi mes numatę surišti va tokį 3 aukštų sodą, tai mums reikia 168 šiaudelių. Suskaičiuojam. Tiek, kiek reikia, tiek ir prikarpam. Ne, biskit truks. Bet tai 150, 155. Nu va ir viskas. Mes pasiruošę žalias. Pabaigėm dar vieną etapą paruošiamąjį ir dabar jau pradėsim sodą rišti. Sodas gali būti rišamas ant stalo ir jeigu mažiukas kažkoks sodas, aš paprastai tai ir darau. Bet gali, jeigu ypač didelis, jeigu ten kažkoks sunkus, dabar jau rišu ir metalinius sodus, tai jis turi būti pakabintas ir tada mes turim persitvarkyti šiek tiek savo darbo vietą ir pradėsim. Na ir galų gale mes pradedam rišti. Siūlas turėtų būti tai medvilnės arba lino. Gali rišti ant ašuto. Ašutas žinai, kas yra? Arklio uodegos plaukas. Bet turi būti balto arklio. Pasakas. Bet kai paskui sujungsi tuos ašutus, man iki šiol paslaptis, ten būdavo kažkoks specialus mazgas. Tai mes tada naudosim siūlą, atsikerpam maždaug metrą. O, prašau. Ir toliau adatų komplektas. Seniau rišdavo su šiaudinėm adatom. Tiesiog paimdavo, nukirpdavo tą viršutinę dalį ir ten prieš varpą yra tokie prasideda tokie guziukai. Tai va už to guziuko suriši ir gali rišti. Mes dabar metaliniam rišim. Ir adata turi būti, iš visų pasirenkam tokią, kad jinai būtų
šiek tiek ilgesnį už šiaudą. Tada bus patogu rišti. Todėl aš turiu komplektą didžiausių adatų. Nu tai dabar, o gal šitą gerą? Pažiūrėk, ilgis ar geras. Pamatuok su šiaudu. Puiku. Na tai šitą įrėmą. Reikia paseilyti, per pirštų pasukti. Irgi niekaip šiuolaikiniai žmonės nežino šitų dalykų. Va. Taip. Veriam 4 šiaudelius vieną po kito. Šiaudelius paprastai reikia stengtis, kad jie būtų maždaug vienodo diametro. Nustumiam iki galo, pasilikę reikalingą ilgį, kad būtų patogu surišimui. Surišam 2 mazgiukais. tą galiuką pririšam prie pagrindinio siūlo, kad jis pasislėptų sekančiam šiaudelį. O, štai mes turim tokį kvadratėlį. Dabar, kadangi čia yra mazgiukas, reikia pataikyti specialiai, kad tai būtų šiaudelis šiek tiek storesnis. Jau tada mes neimam pačio plonojo šiaudelio va tokio, kad neužstriktų mūsų mazgas. Ir atveriam 2. Į priešingą kampą ir užmeskam su mazgeliu. Štai jau turim 3 tokius. Dar vieną pasidarom, tokią porą šiaudų. Vėl į priešingą kampą. Surišam vėl su mazgeliu. Nesvarbu, tarp kurių čia mes prakišam. O tie 4 dabar tokie yra. Dabar prakišam per vieną šiaudą. Aš tai vadinu tuščia eiga. Reiškia, tu nieko nepadarai, faktiškai nepasikeičia. Tiesiog tau reikia praeiti tuščią eigą. Pro vieną, taip. Ir po šiauduką sujungsim visas tas viršūnės trikampių. Ir aš kai praeinu tą vieną, irgi padarau mazgiuką. Ir dabar po vieną šiaudą sujungiam visas trikampių viršūnės. Štai. Pirmą mes į ilgį konstruojam, paskui kaip ir į plotį. Taip. Visiškai teisingai. Vėl. Supratau. Ir va taip aplink apvažiuojam. Taip. Ir va štai paskutinį uždarom. Mes turim reketuką, tai elementari gardelė, sodo sudedamoji dalis iš 12 šiaudelių padarytas, 1 kvadrato ir 8 trikampių. Dabar tą reketuką mes didinsim visom 4 kryptim iki reikiamo dydžio, o paskui mažinsim. Sodas yra nerišamas, sodas yra auginamas. Taip va, pririšam dabar mes jį prie siūlo, kad mums būtų patogiau rišti. O taip. Paskui mes jį pakelsim, kaip mums reikės. Įsiverk dabar adatą. Dabar išlįsk va į šitą tašką. Mes turim sugrįžti prie kvadrato. Tuščią eigą tą vadinamą padaryti. Aha, tuščią eigą. Taip. Ne, iš apačios ir verk. Niekur siūlas per viršų neturi praeiti. Jis turi praeiti pro šiaudą. Nes grabnas. Jis grabnas labai. Tik tai aišku, kaip prieš kamerą, tai čia kiekvienam virpa širdis ir rankos. Užmegs mazgelį drąsiai dabar čia. Mazgelis, kaip mes darėm. Gal žinai, ką mes galim šitą pririšti, kad jis tau nesmukčiotų. Aš taip vaikams pririšu. Jo, tada nereiks jo laikyti. Ir dabar va tą mazgiuką mes padarom savo tradicinį, va taip. Opa. Dabar apie kiekvieną kvadrato kraštinę po 2 šiaudukus suveriam. Gal per aukštai biskį. Taip. Tau pakėlus rankas, bet tuoj nusileisim. Pririšam. Vieną kartą apsuk paprastai, tada mazgiuką. Iš šitą kraštinę einam. Taip. Ir apkabinam, taip. Prilaikom, dabar su tą ranką prilaikom tą siūlą
Su kairė ranka prilaikyk ir dabar daryk šitą kilputę. O taip. Irgi išeinu pro abudu. Ar Taip, pro vieną. nesvarbu. Bet geriau kai yra keli šiaudai, tai per kelis. O ir dabar kitu adatos galu praapsmuk. Vo, labai gerai. Va, dabar jau reikia ir nukirpti, nes dabar atskiras mokymas apie prijungimą kito siūlo. O iš esmės mes galim kraštinės pasidaryti, kaip va čia va darėm. Turiu menį, va šitą pasidarėm ir dabar lygiai tą patį. Tai mes taip ir toliau darysim. Mes dabar apeinam apie šitą perimetrą. Šitaip yra, aišku, paskui galima visokiais būdais tą daryti. Bet čia labai aišku. Kada pradedančiam, tai aš taip ir duodu. Taip, vėl įsiveriam siūlą. Mes prisirišam maždaug metrą siūlo dėl to, kad būtų patogiau dirbti. Jeigu mes prisirišim 5 metrus siūlo, tai aišku, jisai mums painiosis. Ir čia aš visada prisimenu tą pasaką apie velnę ir siuvėją, kai jie jau ginčių, kas greičiau susius. Ir velnės įsivėrė labai ilgą siūlą ir tam, kad jį įtempt, turėdavo iššokti per langą, įtempt tą siūlą, tada vėl iššokti, o siuvėjas atsikripo metriuką, jis ras, pasibaigė, jis suriša. Ir dabar taip, mes turim prailginti siūlą tada, kad mes negalim prailginti, kai siūlas va tokio ilgio. Nes tas mazgas tada mums klius dirbti. Reiškia, mes turim prijungti prie tokio galo, kad jis pasislėptų sekančiam šiaude. Surišam tuo vadinamu, aš vadinau šuns mazgu, paskui mane pataisė, sako, čia bobutės mazgas. Sudedam abudu siūlus, padarom kilputę va, ir prakišam. Bobutės mazgas. Paprastas, bet dvigubas gaunasi. Taip. Jisai paskui šiaudas. Jis dabar turi pasislėpti šiaude. Irgi dabar 2 šiaudai. Vėl 2 šiaudai. Pradedam nuo pačios. Kol kas mes apvažiuojam apie visą kvadratą. Po 2 šiaudus. Ir dabar prie šito. Ilgesnis. Čia per ilga. 5 metrai. Čia vos ne velnio ilgis. Ir dabar mazgiuku. Ir antras tada. Kilputė. Taip, ir nepamiršk prakištą adatą. Jo. Nieko, jis įsitiesins. Va, labai gerai. Vėl 2. Jo. Pamatysi, koks kaifas vienam rišti, kada tau čia nieks netrukdo, nefilmuoja, nežiūri. Ir vienoje vietoje pastringi. Kilputę padaryk. Ir paskutinį dabar. Yra žmonių, kurie labai su geometrija sunku, jis niekaip neįsivaizduoja, kaip ten gali pasidaryti. Aiškink, tu ten, ypač 3 amžiaus universiteto, kai ateina, tai gali sėdėti prie jos ir va parodai, ir belieka vieną šiaudą įverti, atsitolini nuo jos, ateini vėl pripainiota viskas. Bet yra, kurie labai greit perkanda viską. Nieko, drąsiau pritrauk. Iki galo, va taip. Dabar mazgiuką. Tobulai. Va. Prašau, pasiekimas. Visiškai. Dabar, ką mes turim tokius neorganizuotus šiaudus, taip neturi būti. Reiškia, mes veriam 2 šiaudus. Vienas bus pratęsimas šito, o kitas jau bus pradžia kito kvadrato. Taip, 2. Užrišk už tos viršūnės, už tą viršūnę. Trikampio viršūnę aš vadinu viršūnę. Čia? Taip. Gerai. Vėl 2. Į šitą. Į šitą? Jo. Tuoj parodysiu, kodėl šitaip mes darom. Puiku. Mes iš šito taško, reiškia, įvėrėm 2 šiaudelius ir sujungėm su šito trikampio viršūnė. Tada vėl įvėrėm 2 šiaudelius ir sujungėm su kvadrato šituo tašku. Ir mes taip apvažiuosim aplinkui visą šitą kvadratą mūsų. Bet tam, kad čia nesidvigubintų kraštinės, mes turim išeiti per vieną šiaudą žemyn ir tada sujungti vienu šiaudeliu
su šita viršūnė. Reiškia dabar kiekvienoj toj kraštiniai kvadrato turim padaryti iš abiejų pusių po 2 šiaudus prijungti. Bet kad jie čia nesidubliuotų, tai mes turim padaryti tuščią eigą, mes turim čia vat ateiti ir čia vat vieną tik tai įjungti jau. O paskui vėl bus, žodžiu, 2 šiaudai, 2 šiaudai, 1, 1, 2 šiaudai, 2 šiaudai, 1, 1. Va toksai ritmas yra. Tavo plokštuma arba sienelė, tai va jinai turi visą laiką didėti ir va nuo to kvadrato, reiškia, visas turi eiti tas didėjimas, nuo tos kiekvienos kraštinės kvadrato. Na, tai tada jung vieną dabar. Čia sunku yra prašyti ir nupasakot, nu čia darant tik tai paaiškėja. Sujungi su tą viršūnėlę. Tiesiog paprastai. Taip. Kur skubi, Robertai? Dabar jau 2, nes tu turi vėl atsirasti šitam viršūnį. Čia pati pradžia labai bjauriausia, paskui jau viskas labai paprastai. Va, vėl. 2. Vėl dabar į šitą viršūnę prijungi. Į viršūnę einu. Mazgiuką. Galiu šitos pusės. Gali iš bet kokios. Dabar mes tą Žemyn, paprastą žemyn. teisingai. Iš šito. Taip. Vieną. Nepaleisk, o teisingai. Kitų galų gali išvaryti. Tuo, o taip, teisingai. O, bus paprasčiau. Dabar vėl, ko mums reikia, vėl 2 reikia. Nes eis vienas taip, o kitas į viršų. Vienas horizontaliai, kitas į viršų. Laido. Į viršūnę. Taip, į viršūnę. Dabar laikyk. Taip, viršūnę laikau. Taip. Ir dabar kilputė. Kitų galų adatos tau prasiversina. O, teisingai. Nukerpam ir jau tada ištrauksi be adatos. Pritrauk, užbaig, čia mazgiuką šitą daryti. Matai. Žodžiu, iš 1 kvadrato mes turim padaryti 4 kvadratus. O čia dabar pasidarys 4 kvadratai. Kai mes sujungsim šitą su. Tokiu būdu mes auginam sodą. Dabar, kada liko paskutinis tas sionėlis sujungti, mes sujungiam 2 šitais šiaudais ir pabaigiam su tuo reikalu. Ir kiek maždaug užtrunka laiko? Va tokį, kokį mes čia dabar konstruojam. Kam? Iki galutinio jau. Galutinis rezultatas. Kam laiko? Ar mokiniui, ar meistrui? Ar labai individualiai? Individualiai, tikrai. Individualiai labai. Na va, mes turime tokį, jau dabar pasidarę tą išorinę tą dalį sodo. Dabar mes turim sujungti šitos trikampių viršūnėlės su šita viršūnėlė ir pasidarys fiksuoti tokie kvadratai 4. Tam mes pralendam per vieną šiaudą. Čia kur užbaigiam tas šiaudas. Taip. Nuo ten ir judam į... Taip, mes niekur nesiblaškom, mes nuo to šiaudo ir važiuojam toliau. Ir sujungiam 2 šiaudeliais ir padarom. Dabar dar tokia gudrystė, jeigu mes dar į šitą tašką grįšim, kada šito sujunginėsim, aš nemezgu mazgo. Reiškia, mes paskutinį kartą, kai grįšim ir užmėgsim tą mazgą. Atraminės tas kraštinės kažkokias mes dabar darom, 4. Jo. Aha. Taip, grįžtam tada čia. Supratau. Faktas tas, kad mes turim su centru sujungti visas tas. Taip, jau 2 trikampiai yra. Dabar paskutinį mes galim arba iš šito taško, tada reiktų per 2 praeiti, arba per šitą tašką ir užbaigti šitą
kvadratų formavimą. Tai iš esmės, jeigu mes galėtume dabar, praplatėjimą padarėm, tai mes galėtume dabar iš esmės ir ją pačią suvedinėti. Taip, mes tą ir darysim dabar. Mums dabar reikia, iš kiekvieno kvadrato padaryti, kad išeitų po 4 šiaudelius ir sueitų į viršūnėlės. Ir faktiškai dabar mes kartojam tą patį, 2 sijonėliai, čia 2 sijonėliai, o čia jau būtų tada 2 kart po 2. Šitas eina į šitą viršūnę, o kitas sijonėlis eina į šitą viršūnę. Tai gal mes tada tikrai 2 aukštų darom tą sodą ir bus užbaigtas. Manau, pačiam principui parodyti, viskas aišku. Kaip yra jo. Tai tada daryk, 2 sijonus daryk. 2, čia. Gerai, vėl 2. O per kiek laiko jisai iš tų žalumynų pasidaro vienspalvis? Jeigu saulėje pakabinti, tai jis labai greitai. Tai aš čia. Taip, teisingai. Prilaikyk dabar. Dabar gerai. Va, gerai. Kad ta forma paskui laikytus, taip? Jo. Paskui mes dar tvirtinsim per tas kraštinės. Taip, tai jeigu mes dabar nedarom daugiau, tai mes čia daugiau ir nejungiam. Mes dabar einam į vidurinę šitą kraštį. O jeigu darom toliau? Jeigu darom, tada dar kartą 2 sijonėlius. Kad vienas eitų į platėjimą, o kitas reiškia eis į šitą piramidę formuoti. Tai vienas taip, kitas taip, tada reiškia dar 2. Tai neplatėjim, tada einam į vidurinę kraštinę. Dabar per šitą šiaudą lendama čia. Gali mazgiuką padaryti. Dabar tau matai, užsukasi siūlas, tai tu jį paleis tiesiog adatą ir atsuk, kad jis atsisuktų. Kad tada bus tau paprasčiau dirbti. Dabar ant šitos linijos reikia 2 kart padaryti. Taip. Ir dar kartą 2 kart. Nes vienas eis į šitą pusę, kiti eis į tą. 2 sijonėlius, 2 kart sijonėlius po 2. Taip. Į vidurį, jo. Čia jau pasirinkimas tau platus, kaip nori. Čia jau kompleksiškiau. Jo. Čia jau reikės mums manevro galinio. Galinio, jo. Tai man labai dažnai patogu galu praverti kilputį. Iš tikrųjų, tai čia galima visokiom variacijom rišti. Svarbu mums, kad būtų tie kvadratai ir trikampiai suformuoti, bet aš dabar, kiek išmanau, kiek suprantu, tai yra trumpiausias kelias toks, kaip aš rodau. Bet šiaip neišvengiamai atsirastų tuščių praėjimų, kada mes tik tai tuščiai praeinam pro šiaudą ir reikia stengtis, kad jų būtų kuo mažiau, kad kiekvienas mūsų pravėrimas duotų jau kažkokį tai jau rezultatą, o ne kad tuščiai varinėtumėm iš ten į ten ir grįžtama, tai cukrus siūlas pasidaręs jau. Gerai, 2 dabar vėl. Taip. Nes čia mes vieni sijonėliai eis va į šitą pusę, kiti į kitą pusę. Reiškia, ant tos vidurinės kraštinės mes darom 2 kart po 2, o mes dabar jau siaurinam. O jeigu mes platintumėm, tai čia, tada reikėtų ir čia dar 2. Supratau, per tą pačią vidurinę kraštinę. Tai mes dabar iš esmės grįžtam į vidurį vėl ir į kitą pusę. Aha. Jo. Viduriukas. O tai kaip daryti, kai ten jau plečiamas? Nu tai, o taip ir darai. Taip ir darai, jo. Nusigauti kitą vidurio. Laikyk. Laikau. Taip, gerai. Jau paskui prireikia ir pinceto kartais ir... Va čia prasideda. Čia sunkiausia šitam viduriniam. Sudorosi, nebijok. Tai aišku. Yra sėkmingai dirbančių vyrų. Nors čia moteriški pirščiukai lengviau susidoroja su ta užduotim, bet yra gerų ryšėjų ir vyrų. Lietuvoje bent 2 žinau puikius ryšėjus. Palaiko. Jo, vienas tai iš Jonavos, jisai ten jau jo 5 kartos riša sodus. Oho. Močiutė, promočiutė, promočiutė riša. Tai vos ne nuo pačių šaknų. Nu, taip.
Aš į tą pusę nuėjau. Taip, taip, teisingai. Puiku. Gerai, išlendam dabar į šitą tašką. Tai vat išlendam tuščia eiga, ta vadinama. Išlendam. Va, padarom mazgiuką. Ta patį darom, ką ant šitos kraštinės. Čia išorinė kraštinė mūsų. Jeigu daugiau nedidinam, mes taip. Į šitą. Taip. Sučiupkyk kietai. Teisingai. Taip. Ir dar tu. Laikyk, abudu tuos sukabinės. Taip, teisingai. Gali gal parodyti, kaip jūs laikot? Vat. O taip. O taip. Praeikit tada į apačią. Tai dabar mes čia pralindom, sujungiam šitas dvi viršūnės. Vat. Apkabink ir mazgiuką surišk. Ir dabar mes ką? Vėl turim suformuoti kvadratą. Kvadratas, 4 kvadratai, dabar vėl kvadratas. Reiškia ką? Įdedam vieną šiaudelį, sujungiam kitas viršūnės. Su vienu aš imu dabar šitas dvi. Taip. Aha, supratau. Pritrauk gražiai. Perėjimas netuščias, o... Taip, taip, taip. Čia bus netuščiai, jau dabar visi bus netuščiai. Tu kitų galų gali kišti, bus tau paprasčiau. Taip, dar viena. Ir taip visas viršūnės 4 sujungi. Vienas. Teisingai. Vėl. Ir tuos visus trikampius po 2 poruojam ir sujungiam vienu šiaudu. Ir tada iš tų visų suporuotų viršūnių pasidarys vėl kvadratėlis. Nu ir va čia tada jau. Jo. Pririšam siūlą. Tuo jau tavo kančių pabaiga. Ne, nu tai kur kančių pabaiga rezultatas, va. Nu tai taip. Rezultato nebus, bet neblogas. Be vargo. Neblogas. Mums belieka užbaigti kvadratą, trūksta mums vieno šiaudelio ir tada iš kiekvieno kampo po vieną šiaudelį, kad susiformuotų vėl tas viršūnėlė, ta vadinama. Čia mums reikia sujungti, ne? Taip. Ir dar, žinai, kai užmesgi tą mazgelį, reikia žiūrėti, tą mazgą megzdamas dar gali ištaisyti ir kažkiek geometriją, jeigu ten jis kažkur tai. Dabar reikia 2 šiaudelius, tada tuščia eiga ir vėl po vieną šiaudelį. Į priešingą aš paprastai kampą darau, kažkaip taip solidžiau. Laikai. Bet va, dabar užspaustas. Nu, ir tada. Gerai, ir čiukšt. Praeik vieną šiaudelį, tuščia. Tuščias. Padaryk mazgą. Prašiau, kad po tuščio tu padarytų mazgą. Ir va dabar žiūrėk, va, šitas čia tau išlipęs va taip va. Tai tu mazgą darydamas, tu gali, juos pastatyti biskį į vietą, taip sakant. Tai jie gražiau atsistos tie šiaudai. Ir tas. Ir dabar po vieną. Aš tą vieną, kai įveriu, aš jį iš karto pastatau į vietą. Kad tau nesimaskatuotų ten apie siūlą. Laikyk dabar. Va toks laikymas. Taip. Ir laikai jo. Ir laikau iki pat galiokos. Vieną kraštinę, mums beliko šitą vietą. Pritrauk drąsiai. Ir dabar gali numesti tiesiog tą adatą. Dabar kažkur mačiau suskilusį šiaudą. Va. Mes galim padaryti labai neskausmingą operaciją ir pakeisti suskilusį šiaudą, ką irgi reikia parodyti. Truputėlį atleistina, ne? Taip, atleistina. Ateinam prie to šiaudo, suvargusiu. Padarau mazgiuką čionai ir tada va taip, negailestingai šniau. Dabar svarbu nepalikti
laisvų galų, kad tas neiširtų mūsų visas sodas. Primesgam vieną galą prie pagrindinio siūlo, čia kaip pradžioj mes ką darėm, kad jį paslėptų. Jo. Dabar, kadangi čia bus mazgų, paimam storesnį šiaudelį, aš tau sakiau, kad jeigu mazgas, tai reiškia storesnį šiaudelį reikia. Ir va, ir prie šito. Ir mūsų sodas bus tobulas. Vienas šiaudelis tada nieko nereiškia. Jeigu būtų bent 5, arba jeigu būtų vidinis. Taip, ten, kur viskas sueina į... Man tai būna, kai vestuvinis sodus rišu, ir pagal tai sako, galima spręsti apie būsimą gyvenimą. O vat, tada tą, kur laisvas liko, irgi pririšam prie pagrindinio siūlo ir jį kažkur boginam ir vat, neliko jokio siūliuko ir dar užrišam vieną kad mazgą ir va, užmesgi mazgą ir nukerpi. Kada darai iš storų šiaudų, tai tas sodas neišvengiamai būna toks persikreipęs, nes nesueina taip gražiai tie šiaudeliai. Reiškia, mes ką, tvirtinam ir išlyginam tuo pačiu metu. Imam storesnį šiaudą ir praveriam per 2 šitas, per visą tą kraštinę, per 2 šiaudukus. Tokių kraštinių, kaip matom, yra 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ir taip iš viršaus plonų galų kišame, kol jisai įsiverš. Ir tada nukerpam. Ir tai padarom 12 kartų. Per jėgą nereikia nieko daryti. Čia matyti yra viduj mazgas. Aš neįspėjau, kad kada riši, tai reikia stengtis, tas kraštinės briaunas, reikia stengtis ten nepalikti, sumegzti kažkur kitur, net ties tą vietą, anksčiau tada, reiškia, sumegzti. Jo, šitos kraštinės linijos yra labai svarbios. Ten viduj gali būti kažkoks minkštesnis šiaudelis. Bet jau šitos kraštinės, ypač šitos rėmas tas, tai turi būti labai labai jau stiprus ir stengtis, kad jie būtų ir patys gražiausi, ir patys vienodžiausi. Ir taip apvažiuoji 12 tų kraštinių, o jeigu sodas yra iš plono šiaudo daromas, jeigu čia pavyzdžiui šitas sodas netvirtinamas, nes jis labai plono šiauduko ir tie kampai susieina labai lygiai, labai gražiai. O jeigu jis toksai plonesnis, toksai trapesnis, tai svočia ant kelių, vežime sėdėdama, laikydavo ir stengdavosi jau jį būtinai nuvežti sveiką į jaunojo namus. Nes rišdavo sodą jaunosios pusėje. Draugės, kaimynės, motina galbūt, neaišku, kas ten rišdavo. Samdyta rišėja kažkokią gal rišdavo. Štai mūsų sodą sutvirtintas. Į sodą biskį kaip ir į žmogų. Geriau žiūrėti iš toliau. Kai čia žiūri iš prieš pat, tai prie pat, tai labai matai jo visas strazdanėlės, apgamėlės, visas raukšlelės. O kada taip biskį iš tolo, daug gražesnis tada. Ir kaip pirmas sodas, tai čia yra tobulas. Tobulas pirmas sodas? Taip. Tai kaip 1000-tinis jubiliejinis mokinys visai užtvirtina. Užtvirtinai, tikrai. Ir sodas turi suktis. Matai, kaip jis sukasi. Nes jeigu jisai stovi, jis reiškia netlieka paskirties. O kokia sodo paskirtis? Šviesti, harmonizuoti viską aplinką. Suderinti. Jeigu vulgariai tariant, užsukti tą žmogų, pakrauti į energiją. Kitoj literatūroje skaitydamas, kad kiekvienas objektas, kiekvienas daiktas spinduliuoja. Bet tam, kad ta jo energetika būtų stipresnė, jis turi išeiti iš pusiausvyros šiek tiek. Jisai turi suktis. Ir todėl ir tradicijoje būtinai turėdavo ir mūsų, ir Latvių. Latvijoje buvo toks tikėjimas, jeigu sodas nesisuka, reiškia ateina ragana į namus arba kažkokia baisybė. Ir tai jį todėl kabindavo ant ašuto arba kabindavo ant kažkokio siūliuko. Ir taip, kad šiek tiek vėjukas ten eitų, kad tą apykaitą visą laiką ir tiesiog fizinė prasme, jeigu oras valosi, juda ten, tai viskas yra gerai, reiškia geriau, negu kad stovintis. Tai, Robertai, sveikinu. Ačiū Jums labai. Kaip pirmas sodas, tai tobulas. Tuoj nukerpam. Mes šniūrą, surišam mazgelį, kad tau būtų už ko užkabinti pirštą. Ir tegu tau sėkmę neša. Dėkui.
Taigi sodai rišami svarbiausiom kalendoriniam šventėm - Kalėdom, Kūčiom ir Velykom. Taip pat virsminiais tais momentais žmogaus gyvenimo, vestuvėms, krikštynoms, kai gimdavo vaikelis, turėdavo kaboti virš jo lovos. tą sodą rišdavo pati mama besilaukdama vaikelio. Ji rišdama, ji įsivaizdavo, kad tarsi riša jo likimą, jo gyvenimą. Įsivaizduoju, kaip jis atidžiai šitą ir su kokiu kruopštumu jinai tai darė, kad viskas teisingai, gražiai būtų. Taip įsivaizdavo maždaug, kad ir tas vaikelis taip gyvens. Vestuvinis sodas vėlgi turėdavo būti labai tvirtas, labai gausus puošmenom įvairiom. Sodas būdavo kiekvienuose namuose kabodavo. Dabar man sako, kad Žemaitijoje nerišo sodų. Manau, kad rišo visur, visoje Lietuvoje. Kadangi rišo netgi ir aplinkinės mūsų tautos, labai Skandinavijoje išlikusi šitą tradiciją, išlikę ir slavų kraštuose kai kuriuose. Žodžiu, tai buvo kaip ir visuotinis reiškinys tautose, kurios užsiėmė žemdirbystę. Kadangi žaliava sodo yra šiaudas, šiaudas buvo prie pat valstiečio. Jam jis buvo labai prieinamas, labai suprantamas, labai mielas, labai šiltas. Ir man visą laiką kyla klausimas, kaip ta močiutė, sėdėdama savo trobelėje tamsioje, sugalvojo tokią struktūrą, tokią kompoziciją, kurios šiaip jau gamtoj nemato. Tai yra ne dvarų kultūra, tai yra valstiečio trobelėje užgimęs dalykas. Jisai, tas sodas rišamas ypatingom progom. Šiaip sau, iš niekur jis nerišamas.